kaip? Atvaizdas, kurį jūs čia matote, gyvuos ko gero mažiausiai 170 metų. Jis išgautas šlapio kolodijaus procesu. Kuo šis procesas ypatingas ir kaip gimsta tokia nuotrauka, pasakoja televizijos režisierius ir fotografas Mindaugas Meškauskas. Šlapio kolodijaus procesas yra ypatingas to, kas yra labai senas. Tai yra fotografijos šaknis, priešistorė. Tai yra 19 amžiaus vidurys. Šitas procesas buvo išrastas tokios Scotto Archerio, Brito, 1851 metais. Ir tai buvo pirmas procesas, kuris buvo artimiausias dabartiniai fotografijai. Tokiai fotografijai išgauti naudojamos įvairios cheminės medžiagos ir jų tikriausiai vaistinėje negalima įsigyti. Tai kur jų rasti? Esu girdėjęs tokių pasakojimų, kad žmonės gauna kolodijos nusipirkti vaistinėje, bet kolodijos tai nieko ypatingo. Kolodijos tai yra tiesiog nitroceliuliozė, ištirpinta eterio ir spirito mišinį. Ir jinai yra manau, kad galima vaistinėse galbūt net paklausti, aš niekada nebandžiau. Nes šiaip anksčiau jos tikrai būdavo pirkti ir tai yra skystas pleistras, jį naudoja žaizdoms užtepti. Bet šitas fotografinis kolodijus, kuomis yra ypatingas, reiškia į tą žinomą kolodijų paprastą, nitroceliuliozės tirpalą, kelių procentų, gal 4-5, yra įdedamos fotografinės druskos, reiškia, jodidai ir bromidai. Jis yra paruošiamas specialiai. O kur gauti tokį fotoaparatą? Jų tikriausiai jau nebegamina? Jos gamina, kas yra keisčiausia, šitus fotoaparatus gamina iki šiol, tik jie kainuoja kosminius pinigus. Tie fotoaparatai, kuriuos aš naudoju, tai yra seni tarybiniai fotoaparatai, jų galima nusipirkti į eBay, galima nusipirkti sendaikčių parduotuvėse, jie nėra labai brangus. Ir iš tikrųjų jie nėra tobuli, jie virpa, traška, braška, jie nėra iš tikrųjų skirti profesionaliai fotografijai. Ir netgi tais laikais fotografai jų labai stipriai nevertindavo šitų būtent tarybinių kamerų, nes jos yra, nu, jos netobulai padarytos, bet tokiai fotografijai, kada nesieki tobulumo, kada atsitiktinumas ir tas netikėtumo faktorius yra visiškai svarbus, tai man visai tinka. Turime medžiagas, turime fotoaparatą. Kaip vyksta tolimesnis pasiruošimas? Pasiruošimas prasideda nuo studijavimo. Šitą procesą reikia išstudijuoti. Reiškiasi, reikia šiek tiek išmanyti chemiją. Reikia išmanyti, kaip sąveikauja medžiagos. Reikia išmanyti tam tikras saugumo taisyklės. Svarbu labai išmanyti saugumo taisyklės dėl to, kad chemija, su kuria dirbama prie šito proceso, yra pavojinga. Pavojinga, nuo jos galima apakti, nuo jos galima susižeisti labai stipriai. Tai reikia galvoti, ką darai. Tai taip, reikia išmanyti šiek tiek chemiją, reikia išmanyti saugumą, o po to reikia išmanyti medžiagų sąveiką. Na ir tada jau reikia išmanyti, aišku, šviesą, tada reikia išmanyti kadravimą, na ir tai prasideda. Taigi, kaip gimsta tokia fotografija? Nuotrauka, kurią mes darysime, tai jinai bus štai tokio dydžio, aš ją eksponuosiu kameroje, būtent ant šitos plokštelės. Tai yra ant jodo pagrindo užlėjamas kolodijus ir eksponuojama ir iškinama. Kolodijumi užpilta plokštelė nardinama į sidabro nitrato vonelę. Tuomet prasideda cheminė reakcija, kurios metu ant plokštelės paviršiaus susidaro šviesai jautrus sidabro halogenidai. Trumpai tariant, plokštelė tampa jautri šviesai. Vėliau, eksponuojant kameroje, tie halogenidai, kuriuos pasiekia šviesa, į kuriuos atsitrenkia šviesos dalelės fotonai, skyla į metalą ir šalutinės medžiagas, o šviesos nepaliesti tiesiog ištirpinami vėliau, ryškinant ir fiksuojant atvaizdą. Taip atsiranda nuotrauka. Na, tai jos paviršius dabar jis jau yra jautrus šviesai. Pabalo šiek tiek, matai. Šindėsiu ją čia. Ir uždarysim. Dabar mes galim eiti. Mums reikia skubėti, kuo greičiau tą padaryti. Aš skaičiuosiu lietai iki 26. Tu per tą laiką žiūrėsi čia. Į šitą objektyvą.
Gerai, pasiruošusi. 21, 22, 23, 24, 25, 26. Tikėkime, kad to užteko. Nu, ir einam dabar, grįžtam ryškintis. Štai čia yra tavo atvaizdas. Jau nuotrauka iš principo padaryta, dabar aš ją turiu biškutį praskalauti ir netrukus ryškioje šviesoje mes galėsime pamatyti tą vadinamą magic moment. Atrodo toks kaip neišsibaigęs dar daiktas ir vat, kai mes jį panardiname į fiksažą, jis čia pat akysia, matai, pavirsta tavo nuotrauką. Na, tai yra pati įdomiausia ferotipijos dalis, kada dienos šviesoje galima pamatyti, kaip atsiranda atvaizdas akyse. Nufotografavus jį reikia išryškinti. Taip, išryškinti, tada užfiksuot. Tada išplaut ir tada nulakuot. Šitai pagaminta nuotrauka išbus, aš drąsiai galiu pasakyti, 170 metų nepakitus, nes tiek metų yra jau toms nuotraukoms, kada atsiradęs šitas procesas. Ir tos nuotraukos, kurios yra padarytos prieš 170 metų, jos taip ir atrodo, kaip buvo padarytos vakar. Taip kad ir šis atvaizdas, kurį mes padarėm šiandien, jisai drąsiai išbūs 170 metų plius. Man patinka, kad tai yra lėtas būdas. Man patinka, kad tu nešaudai, kaip beprotis, ten 150 kadrų ir renkiesi ir neišsirenki, kuris geras. Tai yra vienas kadras, vienas iš vieno. Arba padarė, arba ne.